Vilniaus savivaldybės ir kelių privačių investuotojų valdoma oro skrydžių bendrovė Air Lituanica paskutinę birželio dieną pradėjo savo skrydžius. Simboliškai likus vos 14 valandų iki Lietuvos pirmininkavimo ES tarybai pradžios, pirmasis Air Baltica lėktuvas pakilo į Briuselį. Come fly with me, let's fly away. Europoje nėra tiek daug valstybių, kurios neturėtų savo bazinio oro vežėjo. Jolab, kad Lietuva turi didingą ir įdomią savo avio istoriją. Turime nemažai verslo, kurie užsima avio verslų, tai yra ruošia pilotus. Turime universitetą, kuris ruošia pilotus, keletą oro uostų, tačiau po Flylalo bankroto netekome savo bazinio oro vežėjo. Ir aš tikrai manau, kad Lietuva negali būti ta šalis, kuri importuoja aviacijos paslaugas, oro pervežimo paslaugas, kai mes turime viską patys čia. Todėl ir kilo mintis, kad reikėtų organizuoti ir inicijuoti naują bazinio oro vežėjo įsteigimą. Ir Lituanikos pagrindinis tikslas, dėl ko jinai buvo įkurta, yra be abejo pagerinti Lietuvos susisiekimumo oro transportu. Ir Lituanika tikslas yra užpildyti tas spragas oro susisiekimų, kurios yra šiai dienai Lietuvoje, kurios gali būti ateityje ir taip toliau. Mes aišku norime tapti vietiniu bazinių vežėjų, bet nėra aviakompanijai keliami tikslų užimti tam tikrą rinkos dalį. Ir Lituanikos tikslas, kaip ir minėjau, yra užkamšyti spragas ir pateikti maksimaliai gerą produktą. Naujo vežėjo atsiradimas sprendžia problemą dėl susisiekimo su Briuseliu. Jis taip pat organizuos reisus ne tik tai į Briuselį, bet ir į Müncheną, Amsterdamą, Maskvą ir taip toliau. Planų yra iš tikro gražių ir aš galvoju, kad tai atvers didesnį langą bendravimui, keliavimui, pažinimui, verslui ir panašiai. 83% ir Lituanika akcijų priklauso Vilniaus miesto savivaldybės įmonei Start Vilnius. O likusi dalis – užsienio ir Lietuvos investuotojams, kurie įsigijo akcijų už daugiau nei 4 milijonus litų. Ir Lituanika keliuvis pirmiausia pradėjo skraidinti iš Vilniaus į Briuselį ir atgal. Būtent ten per pirmąjį skrydį ir vyko pirmieji 72 keleiviai. Palaipsniui skrydžiai bus vykdomi į visus didžiuosius Europos miestus. Naujoji oro bendrovė per metus tikisi perrašti apie 5-600 tūkstančių keleivių. Mūsų pirmi skrydžiai yra į Briuselį, vėliau prie Briuselio prasidės Amsterdamas ir Berlynas, dar vėliau bus pridėta Praha, Münchenas ir dar vėliau Maskva. Nors bilietus pradėjom prekiauti visai nesenai, per daugiau negu savaitę laiko yra nupirkta beveik jau 3000 bilietų. Pirmas reisas į Briuselį irgi yra pilnas. Tai mes patenkinti. Labai svarbu, kad šis projektas startuoja prieš Liepos 1-ąją, kada Lietuva pradeda pirmininkauti Europos Sąjungai. Ir susisiekimas geresnis, ir diplomatai patenkinti. Ir suprantama, kad tai yra vėlgi istorinės spalvos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės simboliai. Ir manau, kad taip pat yra tam tikro nacionalinio pasitikėjimo ženklas. Plus, manau, kad tai prasminga pažymėti 80-metį legendinio Dariaus ir Girėno skrydžio per Atlantą. Beje, sostinės meras ir Air Lituanica iniciatorius buvo ir pirmojo reiso keleivis, skridęs į Briuselį darbo reikalais. Oro bendrovė siūlo ne tik tiesioginių, bet ir jungiamųjų skrydžių, kuriuos padės įgyvendinti Estijos oro bendrovė Estonian Air. Lietuviška simbolika paženklintas baltos ir rudinos spalvos Air Lituanica lėktuvas sėkmingai nutiesė oro tiltą į Europą. Nuo nacionalinės idėjos autoriai tikisi, kad patogius ir greitus skrydžius įvertins ne tik užsienio, bet ir mūsų šalies keliautojai. Pack up, let's fly away.